Edžoni, kodėl jie vadina tave dvikoju? Merginos, baikit burkoti, jie vadina jį dvikoju, nes jis turi dvikojas. Lagaminą turi? Turiu. Žinai, ką turi daryti? Taip, žinau. Turi juos nudėti, ar aišku? Nudėti. Labai norėčiau pamatyti jo akis, kai jie atidarys tą lagaminą. Kaip viskas praėjo? Tiesiog pamiršk tai. Ką reiškia pamiršk? Ką man siūlai pamiršti? Ar tu juos nudėjai? Tik nesikarščiok. Ką nesikarščiok? Mano kraujas jau užvirė. Ką visa tai reiškia? Nežinau kodėl, bet viskas tiesiog pasisuko kitaip. Net retriveris būtų supratęs, ką reikia daryti. Kodėl tu jų nenužudėjai? Todėl, kad jie nužudė mane. Jie nužudė tave? Taip, jie nužudė mane. Kaip jie tai padarė? Jie mane nužudė štai su šitais. Tave nužudė su šitais akiniais? Taip, būtent, su šitais akiniais. Su šitais jie tave nužudė? Jie pasakė, kad tai yra komedija. Jie pasakė tau, kad tai yra komedija. Taip, tai komedija. Tai komedija, sakai. Leisk man tau paaiškinti vieną dalyką. Niekas, sakau, niekas niekam nepasakys, kad tai yra komedija, kol aš neleisiu pasakyti, kad tai yra komedija. Supratai, kapiš? Tik aš turiu teisę pasakyti paskutinį juokelį. Deja, tai komedija. Pasitikrink humoro jausmą. Viasat komedijų festivalis. Kovo 15-29 dienomis. Festivalio draugai TV3 Radio Centras 15 minučių. Organizatoriai Viasat ir Kino Pavasaris. Partneriai.